Labas rytas, Leonardas truputį žiūri televizorių, kol aš mumis ruošiu. Šiandieną važiuojam darytis fotosesijos, kalėdinės, pirmą kartą gyvenime, aš Leonardas, let's go. Mano geriausia draugė yra fotografė ir šiandien sugalvojom padaryti fotosesiją. Planavau išvažiuoti 10 iš namų, bet dabar jau beig 10. Nieko nespėjau, kaip visada, vakar nuėjau miegoti super duper vėlai ir Leonardas verkė naktį labai, tai šiandien tokia, nežinau, energinga, nes faina diena, bet iš tikrųjų tai norėčiau grįžti į lovą. Anyway, susikraunu paskutinius daiktus ir let's go. Wanted to get it right, trying to find some balance in my life. I never really put up a fight, and now I'm losing sleep. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Wish that someone could say it'll all be okay. Listen to me as I say, listen to me as I slow. Kur tu čia atėjai, Saulė? Ai, jisai pats viens ateina. Čia Ritos va studija. Kokia graži. Bet šita daug gražesnė negu praeitais metais. Aš tai čia kaip filmuočiau savo kontentą Instagramai, tai pykės. Man čia reiktų gyventi šalia to viską, galėčiau ateiti naudotis patalpom, žinai. Leonardai! Kažko čia trūksta. Ateity ir man reikės turės lempos nusipirkti. Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by, someone save me. For a pass out, I'm too lonely to be done in my drink at this place. Yeah. Pirma, bet čia Ritos studija, jin yra fotografija, žodžiu, kas iš Šiaulių, tai būtinai apsilankykit, nes nerealiai atrodo ir nerealiai fotkės ir visa kita. Tai žodžiu, šiandieną darysim fotosesiją su Leonardu. Nežinau, iš tikrųjų, kiek čia išeis pasidaryt, bet pabandysim. Tai va, žodžiu, tokia bus diena, va, čia praleisim šiandieną ir tikiuosi, jums patiks čia, ką mes veiksim. Va, su vaikais, kas esat, tai žinokit, turit atvaryt ir čia nusfotkint. Nori Leonardai suptas? Wow, čia jis nenukris, ar ne? Ne. Eik tu savo, kaip gražiai atrodo. A ne? Aha. O, papa, o! O! Jeigu nuspyrį. Aha. Rus, netrukdai kamerą. Nieka, netrukdai. Bet tau jau nebereikia tą portfolio, ką? Nu, aš jau turiu iš šių metų pilną, iš tikrųjų, dabar nespėjau. Bet net ir su tokiais gražiais modeliais. Aha. Žinai, va, tas va. Šiaip yra labai labai graži šiaip, man dabar. Nieka nėra gražių už mumis. Nu, gerai. Nebėjo, kau. Leonardas žaidžia su žaislais, tai girdėsit, bet mano makijažas fotosesijai, tikiuosi,
atrodysim gražiai, bet įsivaizduokit dabar. Įsivaizduokit, jeigu čia būtų mano studija ir mano YouTube video visada būtų tokie estetiški. Jums patiktų ar ne? Man jum klausimas pakomentuokit, ar jum patiktų va, toks estetiškas vaizdas mano vloguose, ar jūs esat pripratę prie tos buities ir visa kita. Žinuga. Pusryčiai. Bet nieks ar nevalgė tokių kiaušinių. O mes kepam blynus. Pala, ne, mes darom ne blynus, mes darom vakarus. Červinius blynus. Čia bus červiniai. Aš visada, ta prasme, filmuoju, o žmonės dar ir sakau, aš jį mes darom. Gerai. Miltus sumaišom su kepimo milteliais padaryto. Dar mes beriame į kiaušinių masę vis permaišom. Tokia kas padinė, ne, nemok vaflių tešlos. Dalimis. Nu, blemba, pirmą kartą darau. Aš irgi luks visada darydavo. Tai ką man dabar daryt? Nu, tai žiūrėk, toliau dėk čia miltus ir maišyk. Bet aš dabar skaitau. Čia, ne, tešla turi gautis greitinės tirštumą. Jeigu būtų skistesnė, įdėkite dar truputį miltų. Tikrai čia jau daugiau negu greitinė. O jeigu tarštesnė, pilti truputį pieną. Nu, tai dar čia mums pieną reikia, žinok, pilti. A ne? Jo. Supilame pieną. O, dėra, aš jis praleidau. Ką praleidau? Pieną. Tai duok dabar pieną. A, ne, neparuošė. Ir anglų kalbas, anglų filologija. Žiūrėk. Anglų filologija vaikus, draugė. Geriau, sakykime, fotografiją baigiau. Nuvažiau iš senimį, nors mykno English. Taip, tavęs klausiu, what did you study? Oh, English filology. Lieks pagaidė. Neksis. Man, o visas žodimą išvenčiau. Nebeikit fotkintis pasirūtą, nes jau jinai nesusitvarka su darbo krūviu. Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by, someone save me. For I pass out, I'm too lonely to be done on my drink at this pace. To be someone.
obvious, fuck it, I made this way. But why didn't I stay?